Labas vakaras, brangus krepšinio gerbėjai. BetSafe Lietuvos krepšinio lyga grįžta į jūsų ekranus. Transliacija, kurią pristato Wolfas Engelman nealkoholinis. Ir šį vakarą sveikinamės su jumis iš apsnigtos Jonavos. Jeigu toks kaip su Lietkabeliu ar dar rungtynėmis prieš tai, tai yra pasyvus, nematomas, neagresyvus, neenergingas. Lygoje minučių ant parketo praleidžiantis krepšininkas. Karilas Tomas atakuoja Simo Jerumbausko ir dar du jo taškai. Na, panašu, kad Karilas tiksliau tritaškiais metimais bombardavo Žalgirį 6 iš 7 legionierius. Minus 3, 8, 6, minus 2, 1 balai per 5 pastarąsias rungtynės. Šį sezoną apskritai 8 minusinės rungtynės, kalbant prieš paskutinęsias rungtynės su Neptūnu, kur 10 taškų pelnė, turėjo labai prastą. Čia Karolis Guščikas. Danisevičiaus 2 prieš 2 nesėkmingas. Guščiko atmetimas Daručkai baigėsi klaida. Evolto šaulys, koksai greitis. Gerai pamušė kamuolį iš Tomaso rankų. Skučas perima kamuolį, išsaugo jį Daručka. 2 taškai. Ir rezultatas jau patikėtinių. Šį sezoną turi mažai. Čia Edvinas Šeškus gauna bloką. Kalilas Tomasas pataiko iš vidutinio nuotolio. Kamuolys į Rumbauskui. Ir Jerumbauskas vis dar be taškų šios dienos rungtynėse. Karolis Guščikas žvėrėja. Karolis Guščikas anksčiau. Šaulys palieka už nugaros glūdyti. Popierinė Kristapo Glūdyčio gynyba vienas prieš vieną. Gal net 3 krepšininkai dar papildys komandą artimiausių metų. Tik svarbiausia, juos reikia surasti. Pakabintas kamuolys Tomasui. Klekomas dabar su kamuoliu. Kozys. Gali pataikyti iš toli, tą ir padaro. Vitalijus gavo kamuolį kampe. Į priešingą pasiunčia Skučas. Jerumbauskas iš toli ir pataiko Simas Jerumbauskas. Čia dar ir bandė surasti lygį. Dalinas Tomasas atėjęs iš nacionalinės krepšinio lygos. Simas Jerumbauskas drebino krepšių dėjimu. Rezultatyviausias komandos žaidėjas. Neatsargus perdaimas Markelis Džonsonas perima kamuolį. Ir dar 2 taškai. Na, 2 tai tikrai, iš viso 3 jau jo, na, taip. 3 jau jo statistikoje. Kristapas Glūdytis. Romanauskas. Čia Romanauskas, taip. Ir yra 22 taškai, iš toli prameta. Tomas Andersonui, šis irgi turi laisvės ir pavyksta ją išnaudoti. Jis yra krepšininkas gyvenantis, šiaip jau visą karjerą iš tolimų metimų. Dabar Šaulys perima kamuolį. Ir klaidas Andersonas pasaugo komandą. Nu, Jonava gali labai priartėti prie pergalės ir artėja. Piktas, piktas. Paulius buvo pavykę laimėti tik tai kartą. Pasilgo laimėjimų Virginijus Šeškus. 77-69, toks galutinis rezultatas čia Jonavoje.